Kartais uodai ir aplinkui besisukančios musės tampa tikra problema, ne tik kai esame lauke. Tad šį kartą atvykom į įmonę Slita ir pakalbėsim, kaip gi mums apsisaugoti nuo jų viduje. Apie tai papasako specialistė Karina. Iki. Labadiena. Na tai sakykit, Karina, kaipgi mes galime apsisaugoti nuo visų šitų vabzdžių, ne tik lauke būdami, bet ir viduje. Efektyviausia iš tikrųjų apsisaugojimo priemonė nuo vabzdžių yra tinkleliai, ar ne? Jų yra keletą rūšių. Tai yra tinklelis, remelis, tinklelis, roletas, ar ne, kai yra patogiau naudoti, tarkim, prie tvirtinamas prie lango, prie durų, ir tinklelis, kuris naudojamas vietoj durų tiesiog. O ar mes galim tokius tinklelius uždėti ne tik ant plastikinių langų, bet ir ant medinių arba terasų? Taip, žinoma, galima pagal jūsų patogumą, pagal jūsų, tarkim, ar ne, langų ar durų išmatavimus pritaikyti jums asmeniškai individualiai. Tai būtent tinkleliai nuo vabzdžių gali būti įvairių spalvų, ar ne? Tai gali būti balta, pilka, medžio spalvos. Tai priklausomai nuo jūsų poreikio, nuo jūsų galbūt lango ar durų spalvos, ar ne, kad neišsiskirtų kažkaip tai ypatingai labai, kad būtų panašu. Tinklelio priežiūra iš tikrųjų yra tikrai labai paprasta, nes sezono metu galima jį nuimti, jisai labai lengvai nusiema ir pasidėti kažkur, nes jisai nėra tikrai užimantis daug vietos, ar ne? Prasidedant sezonui mes jį vėlgi užsidedam ant lango. Priežiūra paprasta, valyti tik su drėgnu skuduraliu galima ir daug priežiūros jie nereikalaujantis yra. O kaip šie tinkleliai yra tvirtinami? Tinklelis yra tvirtinamas paprastai, jie prisisuka iš lauko pusės prie lango, prie rėmo, ar ne, tai tiesiog su paprastais kabliukais jie užsikabina ir jie yra labai lengvi ir tikrai nesudėtinga juos paskui nuimti. Tai yra tinklelis roletas, kuris lygiai taip pat tvirtinasi iš lauko pusės prie lango rėmo, ar ne, jisai veikia magneto principu, prisispaudžia ir atsidaro lengvai ir galima jį tiesiog uždaryti. Tai yra labai patogu, kai norite išeiti į kiemą, ar ne, ir uždaryti galite tinklelį, tai nepriskris tokiu atveju nei mašalų ir mažiau dulkių gali papulti į namus. Ir tikrai vabzdžiai pro tokį tinklelį nepralys? Ne, niekas negali patekti, nes kaip matote, stotelis yra labai smulkus, taip kad tikrai niekas pro juos nepralys, galite būti ramus. Ačiū Jums, Karina, labai už patarimus. Manau, kad pasinaudosime tikrai, galbūt ir žiūrovai. Dėkui Jums. Tikėkime, kad buvo naudinga. Viso geriausio.